Labą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją. Eteryje ir gyvenime laida Nauja diena. Kinijos ir Lietuvos konfliktas iššaukė tam tikrus padarinius. Dalis Lietuvos įmonių skundžiasi, jog Kinija nebenori priimti jokios produkcijos iš Lietuvos. Kaip pastarasis konfliktas paveiks Lietuvos ekonomiką ir kokios įmonės gali nukentėti, labiausiai šiandien kalbamės su ekonomistu Aleksandru Izgorodinu. Sveiki, Aleksandrai. Labą dieną. Kinijos ir Lietuvos santykiai pastaruoju metu yra ganėtinai įtempti. Dar antradienį Kinija likusiam rugpjūčiui ir rugsėjo mėnesiui atšaukė tiesioginius krovinius traukiniais į Lietuvą. Ar to buvo galima tikėtis? Aš manau, kad taip, to tikrai buvo galima tikėtis, nes Lietuva padarė pakankamai drąsų politinį žingsnį ir buvo tikrai nesunku suprognozuoti, kad tas žingsnis išprovokuos tam tikrus ekonominius, sakykime, atsakomosius žingsnius iš Kinijos ir aš manau, kad iš esmės tai, ką jie padarė, tai labai atitinka Lietuvos užsienio prekybos struktūrą su Kinija, kadangi Lietuva į Kiniją eksportuoja ne tiek ir daug, Kinija realiai yra tik 20 pagal dydį Lietuvos eksporto partnerė, bet tuo pačiu metu Kinija yra 7 Lietuvos importo partnerė. Tai jie kirto per tą vietą, kur teoriškai mūsų verslui kaip ir labiausiai skauda. Dabar šitas sprendimas yra nuspręstas kaip ir įvykdytas 1,5 mėnesio, ar ne? Jeigu jis būtų pratęstas, ką tai galėtų reikšti Lietuvos verslams? Na, aš to vietoj matau ir rizikų, ir galimybę. Kalbant apie rizikas, kaip ir sakiau, Kinija tikrai užima labai svarbią vietą Lietuvos importo struktūroje. Ir problema yra tai, kad Lietuva iš Kinijos pagrindė importuoja žaliavas ir visokiausias tarpinio vartojimo prekes. Tai konkrečiau tai būtų elektronikos komponentai ir visokiausios elektronikos detalės ir įrengimai ir įrengimo detalės. Tai rizika, aišku, yra tokia, kad mūsų įmonės laiku negaus tam tikrų komponentų, laiku nepagamins produkcijos ir, aišku, laiku tos produkcijos neeksportuos į Europos Sąjungą. Bet iš kitos pusės aš gal kol kas nebūčiau linkęs labai stipriai iš tos situacijos dramatizuoti, kadangi aš taip visada sakau, kad sankcijom, o verslas visą laiką randa išeitį ir aš manau, kad mūsų įmonės ir toliau tęs bendradarbiavimą su Kinijoje, toliau pirks komponentus iš Kinijos, tik tai tą darys netiesiogiai, bet darys per kaimyninės šalis, tai pavyzdžiui, per Lenkiją arba per Vokietiją. Ta prasme, kad realiai Kinija net nesužinos, kad parduoda toliau tos komponentus į Lietuvą, nes statistiškai ir techniškai dokumentacija tikriausiai bus daroma tiesiog per kitas šalis. Portalui delfis.lt medienos perdirbimo įmonė ir gamybos įmonė tikino, jog bando taip susitarti būtent su Kinija ir perparduoti medžiagas bei žaliavas per kitas šalis, tačiau Kinijai pavyksta išsiaiškinti ir taip. Kaip taip gali nutikti? Na, taip, tą irgi tikriausiai galima prognozuoti, ten irgi dirba protingi žmonės, pasakykime taip. Tai manau, kad teoriškai taip, tą dokumentaciją galima atsekti ir patikrinti tą pirminę medienos kilmę, bet kokiu atveju tai yra viena iš realistinių išeičių, nes iš esmės, kalbant apie medienos eksportą, kalbant apie maisto prekių eksportą, Kinija jiems yra tikrai labai svarbi rinka, nes viena vertus medienos produktai jie visiškai dominuoja Lietuvos eksporto struktūroje į Kiniją, o maisto prekių gamintojai, kada jie neteko Rusijos rinkos 2014 metais, jiems eksporto prasme Kinija taip pat tapo labai svarbi. Tai aš manau, kad ir maistininkai, ir medienos gamintojai, jie vis tiek ieškos kažkokių tai išeičių. Taip, čia yra rizikų, taip, Kinija gali tos dokumentus tikrinti, ieškoti, bet iš kitos pusės Kinija ir toliau pirks tas prekes, reiškia, paklausa yra, atitinkamai mes galim jiems pasiūlyti tą pasiūlą. Tai aš visgi kažkaip galvočiau, kad mūsų įmonės tiesiog ras tam tikrus aplinkinius kelius, aišku, tik tai tiek, kad tai yra brangiau, nes kai tu parduodi savo prekę per tarpininką, kuris, pavyzdžiui, gali būti kokiam, nežinau, Singapūre, tai aišku, kad tas tarpininkas tiesiog pasims tam tikrą savo, sakykime, pelno dalį. Tai reiškia, kad eksportas į Kiniją, jisai daugiau arba mažiau tęsis, tik tai jo pelningumas labai stipriai sumažės.
Kinija labai stipri valstybė, tikriausiai puikiai sutiks su manim kiekvienas ekspertas, tačiau jūsų žiniomis ir nuomonė, ar jie bent truputėlį nukenčia dėl tokių sankcijų Lietuvai ir koks tas nukentėjimo lygis galėtų būti? Na, jeigu žiūrėti į Kinijos eksporto prizmę, tai jiems Lietuva yra lašas jūroje, manau, kad jie tikrai galėtų pakentėti be Lietuvos vartojimo, nes na, 3 milijonai gyventojų tai tikrai nėra stiprus vartojimo potencialas. Kalbant apie Lietuvos eksportą į Kiniją, aš tik tai vieną vietą matyčiau, kur jiems gali būti labai skausminga, tai yra precizikos instrumentai ir lazerių komponentai, ką mes irgi nemaža dalimi eksportuojame būtent į Kiniją. Tai va tų produktų, aukštos pridėtinės vertės produktų, jie pakeisti negalės. Medienos eksportą, maisto prekių eksportą, žinoma, kad jie galės visiškai nesunkiai pakeisti kitomis valstybėmis. Ir čia vat ir yra ta rizika, nes eksportuojant į Kiniją tą produkciją tiesiogiai, taip yra labai didelė rizika, kad jie ras kažkokį tai neatitikimo medienos arba maisto produktų, sakykime, produktuose, na ir tiesiog tas eksportas bus kažkuriam laikotarpiu uždarytas. Ar per sankcijų laikotarpį rugpjūčio, pusę rugpjūčio ir visą rugsėjo mėnesį įmonės, kaip sakot, gali nenukentėti labai drastiškai, ar ne? Tačiau įsivaizdavimui, kokios yra tos sumos importo ir eksporto tarp Kinijos ir Lietuvos? Na, man reikėtų tikriausiai tos skaičiukus truputėlį pasitikslinti, bet iš esmės, na, tie eksporto importo apimtys, jie tokie, sakykime, na, nėra labai dideli. Kiek aš atsimenu, tai bendra Lietuvos Kinijos užsienio prekyba, jinai siekia apie gal apie pusę milijardo eurų ar kažkas tokio, ne, atsiprašau, pusantro milijardo eurų. Tai yra bendra eksporto importo statistika ir apyvarta tarp Lietuvos ir Kinijos. Kokios įmonės Lietuvoje, kurios sritis nukentėtų labiausiai ir nukentės labiausiai greičiausiai dėl tokios situacijos? Tai jeigu pasižiūrėsime į eksportą, vienareikšmiškai labiausiai nukentės medienos įmonės, nes jie dominuoja Lietuvos eksporto struktūrą į Kiniją. Taip pat, kaip ir minėjau, tam tikrą riziką matyčiau maisto gamintojams, nes jie persiorientavo iš Rusijos į Kiniją, po to, kai Rusija uždarė savo eksportą. Tai eksporto prasme matyti, kad šitos įmonės, o importo prasme tikriausiai nukentės labiausiai inžinierinė pramonė, kadangi jeigu žiūrėti Lietuvos importo iš Kinijos struktūrą, tai ten jau dominuoja tokie, sakykime, komponentai, tarpinio vartojimo produktai, tai yra elektronika ir mašinos įrenginiai. Tai realiai yra visokiausias detalės, kurios yra reikalingos tam, kad mūsų pramonė iš tų detalių komponentų pagamintų kažkokį tokį rimtesnį produktą. Kalbant apie Kinijos sankcijų galimybes Lietuvai, dabar turim ir tam tikrą vadinamąjį prekių embargą, ar ne, ir nenorėjimą priimti. Ar yra kažkokių spėjimų ir galimybių, jog įvyktų visiškas prekių embargas ir visiška prekių blokada, galbūt tai būtų teisingiau įvardinti. Ar mes galėtume to sulaukti, jei sulauktume, kuo mums tai atsilieptų? Aš sunkiai tikiu tokiais radikaliais scenarijais, nes aš taip įsivaizduoju, kad po dviejų pusių tam tikrų neigiamų žingsnių, aš įsivaizduoju ir aš labai tikiuosi, kad bus prisėsta prie derybų stalo ir galbūt bus rastas kažkoks tai kompromisas. Aš to nežinau, bet aš labai tikiuosi, kad kažkokių žingsnių arba Lietuva, arba Kinija imsis ir šalis tiesiog gražiai susitars. Tai mano pirminė nuomonė yra tai, kad tas konfliktas jisai gali būti, bet jisai tikriausiai bus, na, toks gana trumpalaikis. Kalbant apie tą blogesnį scenarijų, aš, kaip ir minėjau, visgi kol kas sunkiai įsivaizduočiau, kad Kinija gali uždaryti visą savo eksportą į Lietuvą arba visiškai uždrausti Lietuvos įmonėms eksportuoti prekes į Kiniją. Tokiu atveju, na, retai pasitaiko užsienio prekyboje, kadangi realiai abi pusės puikiai supranta, kad užsienio prekyba, kaip ir sakiau, yra toks labai dinaminis daiktas ir tos sankcijos iš esmės yra nu, apeinamas, tai tu gali uždaryti tiesioginį eksportą importą, bet jeigu yra paklausa, tai tas eksportas importas jis judės tiesiog per aplinkui ir vis tiek įmonės gaus tą ekonominę naudą. Jeigu vis dėlto nutiktų bent tokia situacija, kad tos sankcijos paliestų daugiau sričių, kas labiausiai nukentėtų būtent iš žmonių, kaip tai atsilieptų ne verslams, bet kiekvienam iš mūsų?
Aš sakyčiau, kad kalbant apie žmonės, čia reikėtų sekti apskritai visiškai kitą rodiklį. Tai yra COVID situacija Kinijoje, kadangi ten yra naujų COVID židinių ir jie kol kas, kaip aš matau, pakankamai griežtai ir, sakyčiau, net radikaliai į tos naujus židinius reaguoja. Tai pavyzdžiui, dabar jau 7 dienas stovi na, pusiau tuščias vienas iš didžiausių jūrų uostų pasaulyje, kuris labai didelė dalimi specializuojasi ties, sakykime, konteinerių eksportų į visas pasaulio šalis. Tai va tai yra rizika, nes rizika yra tokia, kad tiesiog kai kurių gaminių rudenį žiemą nebus ir jų bus didelis trūkumas, nes Kinijoje kovos su COVID virusu ir kaip rezultatas brangs transportas ir dar kaip rezultatas gali brangti tų visokiausių gaminių kainą. Kokių konkrečių dabar sunku pasakyti, nes Kinija į ES eksportuoja labai daug nuo elektronikos iki metalo žaliavų, bet gali būti taip, kad mes visi, kiekvienas iš mūsų, rudenį ir žiemą pajusime tą Kinijos COVID viruso bangą būtent per didesnės prekių kainas. Ar galima sakyti, kad ta COVID viruso banga mums yra šiek tiek baisesnė negu kad šitos sankcijos, su kuriomis mes dabar susidurėme? Vienareiškiškai, nes problema yra tai, kad Kinija laikosi vadinamos Zero COVID Policy strategijos, tai reiškia, kad jie tikrai labai griežtai reaguoja į bet kokį naują židinį, pavyzdžiui, kalbant apie tą uostą, kurį aš minėjau. Tai įsivaizduokit, ten užsikrėtė COVID-u vienas žmogus, kuris buvo paskiepytas ir 7 dienom buvo sustabdytas terminalas, kuris generuoja 25% nuo to uosto krovinių konteinerių apyvartos. Tai jeigu jie iš tiesų ir toliau laikysis nuo tokios griežtos pozicijos COVID-o viruso atžvilgiu, tai tikrai vat, būtent tas brangesnis transportas iš Kinijos ir kai kurių detalių, kai kurių komponentų trūkumas, jisai paprastų žmonės Lietuvoje, jisai paveiks gerokai labiau negu Kinijos tos ekonominės ir politinės sankcijos prieš Lietuvą. Kalbant apie būtent įmonių situaciją, Lietuvos įmonių situaciją, pradžioje pokalbio minėjot, jo galima sužaisti su kitomis šalimis. Tačiau ar būtų įmanoma ekonomiškai ir finansiškai patogu tai, jog tą pelno dalį, kurią Lietuva gauna iš Kinijos, mes galėtume padengti tiesiog eksportu į kitas šalis? Tai yra vienareiškiškai nepatogus sprendimas, nes visų pirma, jis reikalauja tam tikrų įmonių investicijų, nes galbūt kai kurios kompanijos turi savo kitas papildomas įmonės, tarkim Lenkijoje arba kokiai Vokietijoje, didelė dalis įmonių tikriausiai tokių ofisų neturi, tai reiškia, kad tas įmonės reikia atidaryti, įmonės be istorijos, na, joms prekiauti su Kinija vis tiek bus pakankamai sunku, plus, na, kaip ir minėjau, tai yra tiesiog papildomi kaštai. Tai čia tikrai nėra kažkoks tai super geras sprendimas, bet vis dėlto aš manau, kad mūsų verslui Kinija tiek eksporto, tiek importo prasme visgi yra pakankamai svarbi ir aš taip įsivaizduoju, kad įmonės visgi nepaisantų dabartinių sudėtingų politinių santykių tarp Lietuvos ir Kinijos, aš taip spėjau, kad mūsų verslas vis tiek tos santykius norės išlaikyti. Tai reiškia, kad įmonės tikriausiai kažkokia tai trumpa laikotarpė na, investuos ir pasižiūrės, kaip tie mechanizmai gali ar negali veikti ir tada jau žiūrės, ar tą eksportą per visokiausios ten papildomus tarpininkus tęsia, ar tai tiesiog finansiškai neapsimoka ir jį reikėtų nutraukti. Ar gali būti ir taip, jog labiausiai paveiktos įmonės turės primažinti tempus arba atsisakyti dalies darbuotojų, ar tai nelabai įtikinama? Manau, kad tai yra mažai įtikinama, nes jeigu mes pasižiūrėsime į Kinijos svarbą Lietuvai, tai ta svarba yra, aš manau, kad 14 kartų didesnė negu rodo oficiali statistika, nes niuansas yra tame, kad mūsų gamintojai, mūsų eksportuotojai, jie iš pradžių eksportuoja tam tikrą komponentą, tam tikrą gaminį į Europos Sąjungos šalis, tai yra Vakarų Europą plus Skandinaviją, ir jau tada tas komponentas galutinis ir galutinis produktas keliauja į Kiniją. Tai, sakykime, ta oficiali statistika, jinai tikrai neparodo to Kinijos svorio mūsų eksporte. Tai, sakykime, dabartiniu momentu, na, tas poveikis galbūt neturėtų būti labai didelis, nes tie gaminiai, kurie iš Lietuvos yra eksportuojami į kitas ES šalis ir toliau yra vežami į Kiniją, tai jų sankcijos visiškai niekaip nepaliesų. Tokių gaminių, aš manau, kad yra kokių, nežinau, 90% nuo jūsų mūsų eksporto į Kiniją.
tie likę procentai taip, jie gali truputėlį nukentėti, bet kaip ir minėjau, jeigu žiūrėti labai buhalteriškai ir techniškai, tai Kinija yra tik tai 20 vietoje Lietuvos eksporto struktūroje, kas tikrai nėra daug. Labai dėkuoju už pokalbį ekonomistui Aleksandrui Izgorodinui, o dabar eteryje trumpa pauzė, po kurios kartu vėl susitiksime studijoje. Sveiki sugrįžę. Šiandien rytą prezidentūroje įvyko sporto bendruomenės bei ministrės Jurgitos Šiugždinienės susitikimas. Trumpai pasiklausykime, kas buvo aptarta po susitikimo ir per susitikimą su prezidentu Gitanu Nausėda, bei pasiklausykime komentarų. Šiandienos susitikimo metu buvo aptarti trumpalaikiai ir ilgalaikiai veiksmai, kurių reikėtų imtis tam, kad Lietuvos sporto pasiekimai gerėtų, jaunimo įsitraukimas į fizinės veiklas didėtų. Diskusijos metu Lietuvos Respublikos prezidentas kėlė klausimus dėl sporto krypties trūkumo, infrastruktūros, trenerių rengimo, medicininių paslaugų problematikos, sklandžios sportininkų karjeros svarbos tvariam sporto sistemos egzistavimui. Susitikimo metu sutarta ir didžioji dauguma dalyvių pritarė, kad iš tiesų mums trūksta strategijos nacionalinės plėtros programos sporto klausimais. Parengiamieji darbai yra pradėti daryti, yra sukurta darbo grupė, tačiau toji strategija lygiai taip pat turėtų įtraukti ir platesnį ratą diskutantų, galbūt turėti tam tikrus tarpinius pristatymus. Prezidento nuomonė strategijoje ypatingai svarbu atliepti sklandžią sportininkų karjerą. Tai yra perėjimą iš masiškumo į meistriškumą ir iš meistriškumo į ypatingai aukštą meistriškumą olimpines varžybas. Kaip pavyzdys, kuomet vaikai sportininkai baigia savo karjerą sporto mokyklose 18-19 metų, tikrai dalį jų prarandame dėl to, kad tiesiog sistemoje yra tam tikrų pilkų zonų ir jais niekas nepasirūpina. Sporto masiškumas, ar vienaip ar kitaip pažiūrėjus, yra mūsų sporto sistemos pagrindas. Ir dėl to savivalda ir valstybė turi dėti milžinišką dėmesį infrastruktūros plėtrai, tam, kad mes galėtumėm užtikrinti kuo platesnį sporto meistriškumą, masiškumą. Mes turime skirti deramą dėmesį aukšto sportinio meistriškumo sportininkams, užtikrindami tiek jų pasirengimo galimybės sportuoti, tiek ir medicininės paslaugas. Tikrai buvo labai konstruktyvus susitikimas ir pasikalbėjome dar kartą su sportininkais, jau turėjome keletą susitikimų prieš tai ir su sportininkais, ir su federacijų atstovais. Šiandien tikrai giliai ir nuoširdžiai aptarėme dar kartą problemas, kurios kyla aukštajame sportinėme meistriškume ir apsitarėme taip pat dėl būsimų žingsnių. Tai norėčiau pabrėžti, kad jau šiandien yra pateiktas sporto įstatymo pakeitimas, kuriame yra numatyta visa eilė labai svarbių pakeitimų ir labai reikšmingų, sakyčiau, pokyčių aukštajame sportinėme meistriškumui. Tai yra ir finansavimo didinimas iki 14 milijonų, tai yra ir reikalavimai federacijoms, tiek vadybiniai dalykai, tiek skaidrumo reikalavimai, na ir taip pat papildomos stipendijos sportininkams, jauniems sportininkams, taip pat na, ir tiems, kurie neįgaliems sportininkams, taip pat yra didinamas stipendijų dydis. Taigi, na, tikrai yra ne vienas darbas atliktas, gal šiek tiek gaila, kad pavasario sesijoje šis sporto įstatymo pakeitimas nebuvo priimtas. Aš tikiu, kad rudenio sesijoje tai vienas bus iš pirmųjų darbų. Šiuo metu taip pat yra formuojama darbo grupė, kuri turėtų parengti aukštojo sportinio meistriškumo pirmiausia strategiją, galime ją vadinti strategiją ar plėtros stiprinimo planą. Na ir aš tikiu, kad iki naujų metų mes turėsime peržiūrėtą sportininkų
rengimo modelį. Labai svarbu, kad mes kalbėtumėm ne tik jau apie tą etapą, kuomet sportininkai jau ruošiasi olimpiniam žaidynėm ar kitom svarbiom tarptautiniam varžybom, bet kalbėtumėm labai rimtai ir apie tą etapą, kuomet vaikas ateina į darželį ar į mokyklą ir kaip jį sudominti sportu, kaip užtikrinti, kad jisai aktyviai dalyvauja sportinėse veiklose, kad jisai juo yra rūpinamasi ir jo sveikata yra rūpinamasi ir tai daroma neformaliai, kaip dažnai šiandien pasitaiko. Taigi buvo paliestos tikrai įvairios temos ir džiugu, kad mūsų vyriausybės pastangos šioje srityje ir būtent ta kryptis, jog mes tikrai turime pasirengti, peržiūrėti ir pasirengti naują sportininkų aukšto sportinio meistriškumo sportininkų rengimo modelį ir strategiją. Taip pat šioms mintims ir pasiūlymams pritarė ir gerbiamas prezidentas ir taip pat ir sporto federacijos. Taigi dirbsime visi kartu toliau. Tikrai džiaugiamės, kad jo ekscelencija prezidentas inicijavo tokį susitikimą. Tai turbūt yra pirmasis rimtesnis aptarimas, susitikimas per paskutinius 10 metų, kai yra gvildenamos sporto problematikos. Anksčiau tokių susitikimų netgi vyriausybės arba olimpinio komiteto formate aš neatsimenu. Ir aš manau, kad tai yra ir viena iš priežasčių, kodėl pas mus sportas vis dėlto yra einantis žemyn ir tas ėjimas žemyn jau prasidėjęs dar 2011 metais po paskutinio Europos jaunimo olimpinio festivalio, kai mes turėjome apie 10 medalių ir po to tas medalių kiekis seko ir nuseko iki visiško minimumo, tai priežastis yra labai senos, tai yra sena problematika, vedama įvairiausių intrigų ir norėtųsi pagaliau užbaigti tuos senuosius reikalus, sėstis ir pagaliau protingiems žmonėms be emocijų susitarti, kągi mes turime pakeisti nuo vaikų iki elito, kad Lietuva galėtų konkuruoti pasaulį, nes konkurencija didėja, besivystančios šalis auga, ekonomikos stiprėja, patirtis pasaulyje, pasikeitimas patirtimi įgyjas yra beprotiška tempa ir mes savo sultyse, tuose senose virdami, mes tikrai rezultato nepasieksime. Tiek iš sporto bendruomenės, sportininkų pačių, tiek ir iš olimpinio komiteto dažnai girdima, kad didelė problema dėl pačių rezultatų prastų, kad federacijos negeba tinkamai naudotis jiems skiriamomis lėšomis, finansavimu. Jūs jaučiate savo federacijoje, kad panašiai vyksta tie dalykai ir ar nemanote, kad per didelis spaudimas dabar tenka federacijoms, kurios ir turi paskirstyti tas lėšas ir joms keliami tokie klausimai, ar jos tai daro skaidriai? Aš manau, esu įsitikinęs, kad mes turim diegti pasaulinę praktiką, federacijos turi būti įgalintos, turėti įrankius ir būti pilnai atsakingos už rezultatą. Ir kitaip negali būti. Dabar finansavimo trūkumas, jisai iš esmės išsiveržia į krūvą problematikų, kurių federacija paprasčiausiai negali vykdyti. Gal mes kažkaip tai dar apsitvarkom ir tai mums labai smarkiai trūksta lėšų labai rimtom programom, kurias mes norėtume pradėti diegti. Bet iš tikrųjų mažesnėm federacijom yra labai labai sudėtinga taikyti pasaulinę praktiką. Bet atsakant į jūsų klausimą, taip, federacija turi būti įgalinta, federacija turi turėti įrankius, federacija turi turėti bazes, turi turėti galimybę motivuoti savo sportininkus ir trenerius labai aiškiais kriterijais, rūpintis talentais nuo mažumos, jos identifikuoti ir užsiauginti iki aukščiausio lygio, tą, ką mes ir bandome dabar daryti savo plaukimo federacijoje, paraleliai diegdami nacionalinę vaikų mokymo plaukti programą, skendimų prevencijos programą, kurios dabar ir reklamą jūs pakankamai plačiai matote televizijoje. Mes norime vis dėlto paskatinti vis dėlto politikus suvokti, kad mūsų vaikai turi būti aktyvūs ir sveiki. O jeigu mes turėsim tą masiškumą, mes turėsim ir rezultatą, jeigu valdymas tose federacijose bus skaidrus, bus paremtas kriterijais ir valstybės smarkiai prižiūrimas.
Tikrai labai smagu dalyvauti tokiame pasitarime, kaip šiandien buvo. Jie nėra tokie dažni. Esu maloniai nustebinta prezidento galbūt požiūrį informuotumų ir įsigilinimų į mūsų problemas. Tai labai tikiuosi, kad tai duos gerus vaisius, tai, ką mes šiandien apšnekėjom. Tai gali būti dideliu žingsniu į priekį, na, kad artimiausiose olimpinėse žaidynėse turėtumėm geresnį rezultatą. Labai diena, ponia Daina. Na, išgirdome iš pono Kučinsko tam tikrą kritiką dėl olimpinio komiteto, kad na, nederėtų kratytis atsakomybės dėl rezultatų. Jūs sutinkate su tą nuomonę, kurią išsakė ponas Kučinskas? Ponas Kučinskas savo interviu pradžioje pats pasakė, kad už pasirengimą atsakingos federacijos ir jos ir yra atsakingos už rezultatą. Jeigu mes kažkur tai kažką praleidom, tai labai laukiame iš tikrųjų kritikos, tikrai galvosime, ką galime padaryti geriau. Tikrai manau, kad visai sporto sistemai nelabai geras pasirodymas olimpinėse žaidynėse yra, na, būdas persižiūrėti ir pabandyti dirbti dar geriau. Tai mes tikrai tą irgi pažadame. Iš tikrųjų, sportuoju jau beveik apie 30 metų ir šis kartas tai yra ypatingas tuo, kad pirmą kartą savo gyvenime mes susėdome visi kartu, visa sporto bendruomenė ir galėjome aptarti visas sporto problemas. Todėl tai yra na, didžiulė pergalė ir sveikintinas dalykas ir aš labai tikiuosi, kad tą bendrą kalbą mes atrasime visi bendrų sutarimų ir bandysime na, pagelbėti mūsų sportą ir pakelti jo lygį. Išgirdome komentarus iš prezidentūros, o dabar eteryje trumpa reklama, po kurios pasikalbėsime šiek tiek rudeniškomis temomis, bei kartu su specialistu aptarsime tai, ką kiekvienas grybautojas turėtų žinoti prieš eidamas į mišką. Likit su mumis! Sveiki sugrįžę. Artėja ruduo. Grybų sezonas ne tik prasidėjo, bet galima sakyti ir įsibėgėjo. Profesionalus ir mėgėjai grybautojai masiškai traukia į miškus ir iš ten grįžta su pintinėmis gėrybių. Apie visą tai, koksgi laukia ir koks yra prasidėjęs naujasis grybų sezonas ir ką kiekvienas grybautojas turėtų žinoti prieš eidamas į mišką, šiandien kalbame su mikologijos laboratorijos mokslo darbuotoju, mikologu Jonu Kasparavičiumi. Labą dieną, Jonai. Labą dieną. Grybų sezonas prasidėjo, ar ne? Ar galima palyginti jūsų pernykščių jau, ar jis prasidėjo tokiu pačiu metu kaip pernai, ar gal šiek tiek anksčiau ar vėliau? Na, kiekvienas grybų sezonas, kaip ir tiesiog vasara, yra skirtingi. Vieni prasideda anksčiau, vėliau, kartais tęsiasi visą vasarą, bet tarsi be persto nedidelėmis bangomis, kartais užtrunka dėl sausrų, kaip buvo ir šiais metais, kad jis truputį kitoks, grybų atsirado galbūt vėliau, ir galbūt net šiek tiek kai kurių mažiau nei praėjusiais metais, bet kaip savo kiekvienas sezonas originalus, čia galbūt lyginti net nereikėtų. Čia vidutiniai kažkokie žodis netinka. Tai yra šių metų sezonas, turime tokį sezoną ir reikia prie jo prisitaikyti. Ką jau galim pastebėti, kokių tų grybų daugiausiai yra, ko grybautojai turėtų tikėtis einant į miškus? Na, šiuo metu grybautojai galėtų dar tikėtis daugybės grybų, tų, kurie auga ir visą vasarą ir rudens pradžioje, tačiau visų absoliučiai niekur nėra, yra atskiros rūšys, daugelį miškų galima rasti dažniausiai po keletą gausesnių rūšių, na, gal vieną kitą grybą ar kitų. Na, daugelis grybautojų džiaugiasi, kad pradėjo gausiai augti baravykai, pasirodė gausiau voveraitės, kai kurie kiti grybai, raudonviršiai, lepšės, nemažai yra ūmėdžių, nors jų daug kas ir nevertina. Bet čia kiekvienam miške turbūt įskirtingai. Recepto vieno visai Lietuvai nėra. Ar tas liūtis, tas lietus, apie kurį minėjo, dėl kurio kartais arba nusitėsi, arba anksčiau įvyksta tas grybų sezonas, ar tai yra vienintelis faktorius, kuris lemia, kada tas grybų sezonas prasidės? Na, yra tokių faktorių arba veiksnių keletas, tai yra šiluma, drėgmė, kadangi grybai mūsų mylimiausiai yra susiję su medžiais, aiškiai, medžio būklė, kaip medis jaučiasi, kaip jis peržymojo, kaip buvo praėjusiais metais, tai liečia patį grybą, nes jie irgi turi tokius lyg ir ciklus, po labai gausių metų būna
kuklesni, kadangi grybų reikia atsistatyti, jis toks organizmas, kuris negali sukaupti nei lašinukų, nei kažkokių tai kitų atsarginių medžiagų daug, nes nėra kur. Ir be abejo, dar tokių keistų, kad tarkim, kaip ir mėnulio fazė gali kažkokios įtakos turėti kitokie veiksniai, apie kuriuos mes jokio supratimo beveik neturim, visokie elektrostatiniai laukai gali būti, kuriuos sukelia irgi atmosferos būklė, tai yra saulės aktyvumas, bet čia yra ne patys svarbiausi, pagrindiniai, aišku, yra temperatūra ir drėgmė. Tik tai nėra tokio tiesioginio ryšio, kad kuo karščiau, tuo geriau ir kuo daugiau vandens, tuo geriau. Kaip ir visiems gyviems organizmams, grybams geriausiai yra auksinis viduriukas. Ne per mažai, tačiau ir ne per daug. Vieno gausaus lietaus gali neužtekti, o per daug liūčių sekančių vieną po kitos gali būti per daug. Geriausia, kad reguliariai palytų ir po truputį. Na ir temperatūra būtų ne per maža ir ne per didelė. Na šiuo metu ji tikrai ne per didelė, galbūt netgi naktį nusileidžia ir žemiau optimalių ribų. Tačiau nėra labai šalta, kad grybams būtų, sakykime, per šalta ir jau turėtų sustoti. Taip tikrai nėra. Socialiniuose tinkluose plinta marios ir gausybė nuotraukų su lietuvių parsineštom gėrybėm, gausybės grybų, tiesiog pilnos pintinės, ar ne? Ką lietuviai tiek profesionalūs grybautojai, kuriuos galima galbūt tai pavadinti dėl metų iš metų patirties, ar ne, tiek tie, kurie atkeliauja į mišką pirmąjį kartą rinkti grybų, ką jie turėtų žinoti apie grybus, kokios yra tos pagrindinės taisyklės? Na, pagrindinės taisyklės būtų tokios, kad jeigu aš to grybo nepažįstu, geriau jo nerinkti. Arba jeigu aš norėčiau susipažinti, sužinoti, koks grybas galima paimti, bet tuomet reikia raut. Tik nepjauti, o raut, kad būtų visas grybas. Nuo kepurėlės viršaus iki to pačios, antraip gali būti neįmanoma jo atpažinti netgi ir specialistui kartais. Na ir galbūt nereikėtų irgi, kad jeigu jūs ir pažįstu grybus visų iš eilės, ten visko rinkti. Ir numatyti pagaliau, kiek jūs grybų galėsit sutvarkyti, kuriuos jūs dėsit. Nes kaip liaudies žmonės sako, kad mes akim viską matom tik tai, bet kartais užmirštam, kad taip mes jų pasirinksim daug, galbūt pasieksim rekordą, bet teks vežti namo, namuose teks tvarkyti kažkur tai dėt. Grybas yra toks organizmas, kuris greitai genda ir padarius klaidas, bet kurioj stadijoje tiek rinkimo, tiek tvarkymo, tiek ruošimo, tiek valgymo galima apsinuodyti net ir gerais grybais. Per kiek laiko sugenda tas grybas? Sakot, greitai genda. Tai koks turėtų būti tas paruošimo, sutvarkymo visas laikotarpis nuo parsinešimo? Kad tikrai būtume įsitikinę, jog tas grybas yra sveikas ir mūsų nenužudys. Na, geriausia, jeigu parsineš grybus, juos iš karto sutvarkyti. Iš karto pradėti tvarkyti. Ir aišku, tai gali būti labai sunki užduotis, jeigu jūs visą dieną ar kelias, kokias 5 valandas rinkot, pasiekėt rekordą, jau jėgų nėra, miego baisiausiai norisi, o čia tūkstančiai baravykų. Na, tūkstančių šiais metais gal ir nebus, bet vis tik tai. Tuomet arba dėti reikia į šaldiklį, kad jie nepradėtų ugės, nes jis surinktas, jūs jį atplėšėt nuo grybienos, jis nebegauna maisto ir pradeda po truputį irt lietai. Antra, grybai labai intensyviai kvėpuoja, net ir nupjauti, išrauti, įdėti į pintinę, jie labai kvėpuoja. Tu galima įsitikinti įdėjus polietileninį maišelį, jis taip pat aprasoja, jeigu užrišat tik tai. Neprieina oras, lygiai tas pats, kad būtų su žmogumi, jeigu smautų ant galvos maišelį, jis irgi taip pat aprasoja, tai čia tas pats. Jeigu jie negauna deguonies, pradeda dust, pradeda irt. Ir jų irimo produktai yra nuodingi. Taip pat, jeigu jūs sudėjot į šaldiklį, jį išėmus iš jo, na, galima palaikyti gal ir ilgai, jeigu ten jis neišsijungia, temperatūra neigiama, sakykim, iškart vėl reikia tvarkyti. Nes po to jis dar greičiau pradeda gesai, buvo truputį pašalęs, tas šalimas ledo gabaliukai mikroskopiniai ardo lasteles grybų ir pradeda gesti. Tvarko jūs paruošėt, kažką tai padarėt, žiovinot, iškepėt, išvirėt, pasūdėt, sumarinavot. Po to, jeigu ruošėt produktą kažkokį, paruošėt, tarkim, ar siurba įsivežt, tai baravykų, jos negalima daug kartų šildyti, kaip mėsos kažkokios ar kitokios mėsiškos siurbos. To, kad po antro, trečio pašildymo jį gali pasidaryti nuodingą. Ir galite apsinuodyti ir voveraitėm, ir baravykais, ir kitais visiškai gerai grybais, nes jo baltymai panašiai kaip žuvies, gal net labiau, jie yra ir išvirti, ir termiškai kitaip apdoroti. Todėl
Ar gerų grybų prisirinko, ar blogų, vis tik reikia būti atsargiems, tai toks specifinis produktas, malonus, skanu valgyt, tačiau nereikia pamiršti tokių taisyklių. Nereikia pamiršti ne tik taisyklių, bet ir tam tikrų grybų, ar ne? Pokalbė pradžioje minėjot, kad mes kartais neįvertinam ūmėdžių žavės ir skonio, ar ne? Kaip yra su bobausiais? Kiek pati girdėjau ir kiek teko domėtis bei skaityti, šitie grybai irgi gali būti valgomi, ar ne? Ar jie yra kažkokie nuodingi, kodėl mes jų dėl išvaizdos galbūt taip neįvertinam ir ką reikėtų daryti, kad juos galėtume vartoti? Na, bobausius mokslininkai vadina sąlygiškai valgomais, kadangi jau tiesiog atvalgyt ar tiesiog įdėjot iškepėt, įdėjot išvirėt nepatartina, nes juose nupjovus ar išrovus pradeda kauptis nuodai, kuriuos galima sunaikyti tik tai kokius tris kartus nuverdant ir nupilant nuovirą. Jokių būdų nevartot kaip sultinio ar kažkokiems kitiems tikslams. Na, arba su džiovinus gerai, dar palaikus kokį mėnesį, kad pilnai suskiltų, pilnai išgaruotų esantis nuodai. Taip, jie gali turėti skirtingą kiekį nuodų babausiai, gali daugiau, gali mažiau, bet bandyti savo kailiu, ar šitas mažiau turi, ar daugiau nepatartina, kadangi na, kito organizmo mes jau neturėsim ir nereikia jam ieškoti kraštutinių išbandymų. Koks yra geriausias būdas paruošti grybus, kad jie vis tiek organizmui suteiktų tam tikrų reikalingų medžiagų? Na, kažkokio vieno geriausio gal ir nėra. Ar galit ar kept, ar virt, ten, na, marinuotus, vartot, sūdytus ar džiovintus. Na, ir vertėtų tik tai gerai sukramtyti ar kažkaip vartot. Kad norint, kad gerai įsisavintų, kuo daugiau medžiagų, reikia suardyti jų laselių sienelės, kurios pagamintos iš chitino, kuris yra labai inertiškas, tiksliau jo mūsų organizmas nevirškina. Tai iš dalies tai yra gerai, susidaro tam tikras masė, kuris skatina žarnyno peristaltiką, tai yra judesius, susitraukimą raumenų, gerina virškinimą, žarnyno veiklą, bet kitą vertus, jeigu labai stambiais gabalėliais mes juos nurijim, tai beveik tokį iškeliauja lauk nesuvirškinti. Čia kaip saldainį, tarkim, įviniotas į ten kažkokį tai popyriuką ar polietileninį kažkokį tai kitokį apvalkalą, jeigu meškutė, tarkim, Kaunas logios to neišvinioja, tai jinai puikiai žino, kad blogai suvirškina ir neskanu. Užtai net meškutės išsivinioja. Tai grybų išviniot kinos lastelės nebaigt, bet sukramtyt. Na, idealiu atveju galėtų būti tyrelė, bet pas mus kulinariniai pomėgiai netitinka to laikoma, kad grybą reikia kramtyti, ar jis gurkždėti neturi kai kuriais atvejais, kai kuriom progom ar kai kuriuose patiekaluose. Bet vis tik tada reikėtų sukramtyti gerai. Tai pagrindinis dalykas. Dalis specialistų taip pat ir tikina, jog nėra labai rekomenduojama valgyti būtent konservuotus grybus, nes jie sukaupia tam tikrą nuodingą medžiagą savyje. Ir ne kodėl atsiranda tokios hipotezės, kas čia gali nutikti šioje vietoje? Na, neteisingai paruošus, neteisingai marinuojant ten grybus, sakim, gali įsiveisti botuliną gaminančios botulinį toksiną bakterijos. Ir, tarkim, tas botulinis toksinas gali kauptis tame produkte, konkrečiai grybe marinuotam, jo galima apsinuodyti. Na, arba blogai padarytas, jeigu jis ten irgi kažkaip neteisingai laikomas, jeigu gali kažkokie kiti mikroorganizmai įsiveisti, sakykim, irgi tas pats gali būti ir kitų, galbūt kažkokių nuodų ar supelyti netgi gali. Todėl svarbu kokybė. Nu, aišku, pas mus tokiu atveju labai daug gal ir nebūna, kadangi yra senos tradicijos, šeimininkės iš kartos į kartą perduoda. Kaip daryti, na, o pradedantiesiems vertėtų pasidomėti tiek internete, tiek senoje, netgi senoje literatūroje. Tie receptai nieko nepasikyti, nieko nepaseno, viskas galioja. Tiesiog jų reikia prisilaikyti. Galbūt tenka bent šiek tiek bendrauti su medikais, arba pats turit kažkokį žinių, kiek maždaug per tą visą grybavimo sezoną ar ne rudens kreipiasi vis dėlto į gydytojus tų žmonių, kurie yra apsinuodiję. Na, aš tik tos statistikos neturiu, su medikais mes mažai bendravom, dažnai laidose susitinkam nebent. Bet nuo keliolikos iki keliasdešimt per metus būna. Ir būna iki kelių mirčių, nusinuodijų mirtinų paprastai. Visi tikriausiai taip pat neblogai pažįstam ir musmerės, ne? Jos tikrai turi tokią
išskirtinė išvaizda, sakyčiau. Kokios medžiagos yra būtent šiuose grybuose, kad jis yra toks nuodingas? Na, įvairios musmirės nevienodai nuodingos, tarp jų esama, jeigu bendrai visas musmirės pasaulio paimti, yra puikių grybų, karališkosios, pavyzdžiui, kurios ten mėgo ar Cezarį, karalį valgyti ir nusinuodyti taip pat sumaišę su kitomis. Na, ir jei paimsim kitą skalės pusę, kokią žalsvoją ar smalikėpurį musmirės, jos mirtinai nuodingos. Jos turi yra ir baltyminių medžiagų nuodingų ir neorganinių. Ta prasme, jos gali veikti ir šarminiai, terpiai, rūkštiniai. Tai yra, nėra viena medžiaga, bet visos jų, sakykime, tai būrys ar grupė. Ir jų neutralizuoti kažkokiu priešnaudžiu neįmanoma štai. Ar ten, sakykime, kažkokių medžiagų yra, kur veikia tik rūkštiniai terpiai, šarminiai ne, o čia bet kokiai veikia. Terminis apdorojimas jų nesunaikina. Jos ir kelis kartus išvirtos vis tiek yra mirtinai nuodingos, aišku, priklauso nuo kiekio, kiek jų suvalgysit. Na ir ta mūsų, žinomiausia, aišku, mūsų mirė paprastoji, nu, nėra tokia pati baisiausia, ten mirtinai nuodinga, nebent, aišku, jos labai daug suvalgyt, ir žmogus dar bus ne visiškai sveikas, turės problemų su virškinimo sistema. Tuomet, nu, kas yra žalsva ar smalikapurė, kai kuriuos kitus grybus, juos geriau jau nebandyti niekaip valgyti. Taip, sklinda visokių gandų, kad ten galima ar daug kartų virt, ar mirkyti atste ir kažką, ir nieko nebus. Na, aš nežinau, kas liečia mirkymus atste. Taip, yra buvę iš praeito šimtmečio, net už praeito atseit bandymų, kažkas bandė ar tiko. Tai yra, liko gyvas, bet, kaip žinia, ir dabar yra šarlatanų ir sukčių, ir tais laikais buvo. Ir fokusus mėgstančių rodyti ir išgarsėti, visą kitą mes negalim garantuoti, kad jis ten nesukeitė, kad būtent tą valgė. O šiais laikais yra irgi bandžiusių įvaldyti visokias rytų sveikatingumo sistemas, visokias cigun, taici ir taip toliau. Ir bandyti savo kailių visada baigdavosi blogai, tragiškai. Jokia vidinė energija, joks sukaupimas nepadeda nuo to. Labai dėkuoju Jums išsamų pokalbį, o mes šiandien laidą Nauja diena baigiame. Susitikime tuo pačiu metu pirmadienį. Ačiū, kad žiūrėjote ir likit sveiki.